Топ-спорт. Казино, лошимо, автоматы. Топ-спорт. Лази вас. Топ-спорт. Става лошивай. Топ-спорт. Рулетки. Топ-спорт. Несайкингас, лошимас гали сукельки приколсомибе. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Sveiki visi mėly ir mylimi NBA fanai, su jumis laida Trigubas Dublis. Mes esame laida apie sporto ir laisvalaikio prekes, parduotuvė sil.lt su kodu Trigubas 15, nealkoholinį švyturio alų ir NBA krepšinį pavadinimu Trigubas Dublis. Aš esu Jovaras Kanas, ten mano kolega Rytis Višniauskas. Ir kaip matot, grįžome į seną savo backgroundą. Jo, ir senus bairius vat, išnaudojame iš centrinę jėgą. Į seną į backgroundą grįžom, nes sužinojome, kad prieš pat filmavimą, kad ten kažkoks mūsų naujojoj erdvėj, kažkoks užsakytas vakaras, apsauga nieko nepraleidžia, klausia, ar žinai, kas groja. Ir, kodas, kodas, kurį reikia pasakyti. Ir žinai, kaip, tas, kaip pabelį duris. Jo, atsidaro viršuje toksai... Ta tokia maža... Jo, laiškams. Ertmė, kur akis tik apsauginė išlenda ir tu turi jam kodą pasakyti ir tada jis... Eik, tu na. Štai taip. Tai dar dariau, gubliot. Dariau tą nesąmonę. Gal ne į tą pusę darėjai? Ne, gal ne Gal kažkaip... Nu, aš pasirūpinau iš anksto. Tai būk sveikas. O, rytį. Gaidžiau gėdoti dar nekvies. Būk sveikas. Atleiskite Spotify klausytojams, noriu pranešti, kad eilinį sykį išlėjome alų. Jeigu jūs nežiūrite, nematote vaizdo, tai nežinote... Bet tuo pačiu aš pakviešiu jūsų neklausyti mūsų laidos Spotify, nes tai vis dėlto yra laida, ne podcastas. Tai, Ai, žinai, tiek, kiek dabar Tomas ten tų dengimų nu, prideda, tai tokia jau kaip laida. Įdeda tų dengimų, įdeda kažkokį highlightą iš rungtynių. Tai, ar įdeda? Tai vis dėlto įdeda, nu, tai vis dėlto yra laida, kurią labiau verta žiūrėti ir galų gale, manau, kad ir kažkiek matyti mūsų veidus. Ir reklamas, reikia, kad matytumėt reklamas, suprantat, kad ta laida galėtų tęstis. Iš tikrųjų, nes per Spotify jūs gi nematot, kokie kėdai, nes, pavyzdžiui, šiandien mes turime kažkokius new balansus. Naujojo balanso. Naujosios pusiausvyros reikėtų visiškai lietuviškai, jeigu taip buvo. Ne? Taip, kažkaip ne taip buvo, ne? Taip buvo. Gerai, sustatyk. Statyk laidą. Ok. Nemažai dalykų įvyko, mes paskutinį kartą buvom prieš 10 dienų, toksai išsikraipęs mūsų tas tvarkaraštis dabar. Bus jis išsikraipęs ir toliau šiek tiek, gal net iki sezono pabaigos. Rytis važiuos į Latviją komentuoti NBA tiesiogiai iš būdelę su legenda Pauliumi Jekeliu, dviese ten prisibesdėja, dviejose kvadratinės metros į atviručiai varys. Bet nuostabus duetas, be abejo, linkėjimai Pauliu Jekeliui. Tai va, tai bet žiūrėsim, ar aplink šitą kažkaip darysim transliacijas, ar aš gal pasikviesiu kokie ekspertų. Ne, mes tikrai, mes galvojam, jūs irgi, vat gal parašykit komentaruose, nes šiaip tai mes pamatėm, kad kai rašėm laidas pirmadienį, antradienį, jų žiūrimumas labai stipriai krito, aš nežinau, ar dėl to, kad lietuvių nebėra. Playoffuose, ar tiesiog diena ne ta, kada reikia išleisti laidą, bet aš manau, Jovarai, kad mes turėtumėm galimybę, kadangi po savaitgalį jau žinosime, kas laimėjo rytus, padaryti pirmadienį arba antradienį tiesiog finalų preview epizodą, tai jūs parašykit komentarus, ar manot, kad yra prasmės tai daryti, nes nu, jeigu ne, tai ne, bet aš galvoju, kad tai gal visai vienas variantų, paskui mes labai ramiai galėtumėm sugrįžti aptarti, kas vyksta NBA finalo serijoje po pirmų 4 rungtynių. Arba jau nugalėtoje. Arba gal jau tada aptartumėm, kas tapo čempionais. Čia, kaip matom, galimas ir toks yra variantas. Tai, arba nežinau, susijungsim... Tai gal mūsų, dėl mūsų per Zoom'ą ryti galim susijungti. Darbo atvarkės, viskas bus gerai, laidą turėsim vienai par kitaip. Jo, gerai, tai ir kalbėkime apie NBA rytų konferenciją, pradėkime nuo ten, kur rezultatas buvo 3-0, nu ir visi kaip, taip jau kaip ir buvo nutarę, kad viskas yra jasna. Dabar, kai mes laidą įrašinėjom, rezultatas yra 3-2,
Ir tas 3-2 yra toks, žinai, ne... Nėra, kad labai išvargtas 3-2, ar ne? Bosnas, ypatingai penktose rungtynėse, tai kontroliavo visas rungtynės, antroje pusėje nepirmavo mažiau negu 15 taškų. Ir galbūt Miami šiek tiek atsipalaidavo, bet toks, na, panašiau tai man tiesiog noro ir intencijos žymiai daugiau Bosno žaidime yra vienas dalykas. Ir kitas labai aiškus dalykas per pirmas tris rungtynes, kai Heat pirmavo 3-0, po kurių pelnė tris pergalės šeilės, dviejose iš tų rungtynių Heat netgi laimėjo tritaškių dvikovą prieš Bosno Celtics, o vienose tritaškius pralaimėjo 10-9, žodžiu, tik vieną tritaškių. Paskutiniuose dviejose, kur pergalė šventė Bosno Celtics, Bosnas įmetė atitinkamai 18 ir 17 tritaškių, Miami's beros 10 ir 9 ar kažkas tokio, tai yra kiekvienose rungtynėse Bosnas turi plus 20-21 ten tašką nuo tritaškio linijos. Na, jau nekalbant apie tikrai na, žiūrovų palaikymą ir tada aršesnę gynybą, bet va, tie tritaškiai, Bosnas visą sezoną buvo nuo tritaškių labai priklausoma komanda. Ir šį kartą pačiam Miami, gal Miami tos noro lygis yra šiek tiek kritęs ir netaip nusivaro Bosno tritaškininkai nuo tritaškio linijos, bet na, penktose rungtynėse tai tiesiog labai daug ir sumetinėjo tiesiog Bosnas, nors laisvi gal metai. Aš prieš seriją spėjau Miami pergalę 4-2, tai turiu pilną Visi labai gerai pozicijai. Pilna teisė laikyti savo originalaus spėjimo ir laikausi ir manau, tikiu, kad Heat užsidarys namie. Šiaip atsiprašau, Ryti, kad pertraukiau. Tiesiog, nežinau, nu, išnekėsime bendrai ir apie vakarus, tai tu neįtikėtinai taikliai. Abu sakėme, kad Nuggets, bet tu sakė, kad blema, čia aš matau laisvai 4-0 ir galų galia pasikeiliktais 4-1. Nu, labai gerai. Labai prie tos serijos mes prieisim, ten aš galbūt... Turėsiu ką pasakyti, kodėl aš vienu metu ir atspėjau, bet ir neatspėjau. Čia aš galvoju, kad labai realu pasibaigti 4-2, bet kai serijos rezultatas jau buvo 3-0, aš vis tik pagalvojau, kad jeigu kada nors gyvenime galima buvau tokioj pozicijoje, kai kažkas 3-0 pirmavo NBA playoff serijoje ir aš visai dar tikiu, kad gali baigtis 4-3 kitos komandos pergalė, tai dabar būtent greičiausiai ir yra ta situacija, nes Boston Celtics Nu, visiškai bipolinė komanda, kuri gali kartais tuose pačiose rungtynėse vieną kėlinį atrodyti kaip geriausia pasaulio komanda ir vieną kėlinį atrodyti kaip blogiausia NBA komanda. Jie ir serijose sugeba, pažiūrėkim, ką jie darė su Filadelfija. Kur. Tai va, tai serija, kuri realiai pagal krepšinį, pagal viską, ką mes matėme, turėjo pasibaigti 4-1, jinai baigėsi 4-3. Jie atsilikinėjo 2-3, jie pernai 2-3 atsilikinėjo nuo Milwaukee Bucks ir dabar tu jau negali galbūt taip stipriai žiūrėti tai, kad buvo 3-0. Reikia žiūrėti jo, dabar tai, kad visiškai, yra 3-2. Dabar yra, jo, dabar... Ir esmė ta, kad kol kas man šitą seriją yra didelis nusivylimas dėl to, kaip kiekvienos rungtynės atskirai žiūrėjosi. Aš, tiesą sakant, nemačiau tik vienų rungtynių, tai buvo trečiosios, nes buvau užsiemęs finalo. Mažiausiai įdomios, ten, kur Bosnas atrodė taip apgailėtinai, kad nuleidė rankas. Bet ir visos kitos rungtynės, mes kol kas turim situaciją, kad iš 5 sužaistų rungtynių mažiausia pergalė buvo 12 taškų skirtumas. Nu, bet antrose, ten, kai jie pirmavo kokiais 9 ir ten Grantas Williamsas atseit pažadino mėgančią mešką ir visą kitą, nu, va ten biškai buvo Jimmy Butlerio herojiškumų. Dabar dėl ko aš galvoju, kad Miami nereikia panikuoti ir Miami fanam nereikia panikuoti. Keli argumentai už tai. Pirmas yra tas, kad ketvirtos rungtynės jie galėjo uždaryti seriją. Buvo normalios rungtynės, kurios galėjo nueiti vieną ar kitą pusę, nuėjo labiau į Bostono pusę, nes jie pataikė tikrai ir sunkių metimų, Teitumas ir kiti, ir sugebėjo atsiplėšti, nors po dviejų kelinių ir trečio kelinio vidury Miami Heat buvo don't let us get one. Neblogoje situacijoje. Tada, kas įvyko šiandien? Šiandien vyko tai, kad Derrickas White'as pataikė 6 tritaškius iš 8, Markusas Smartas pataikė 4 tritaškius iš 6. Jie nėra tie geri metikai, kad jie laisvi pataikytų tiek, o kai kurie Derricko White'o metimai buvo net ir po stebeko, po driblingo. Ir didžioji dalis sukrito pirmame kelinyje, man atrodo, 2 ir 3 pataikė, ar pirmame pusėje Derrickas White'as pataikė. Ir užsivedė dar... tada visi su pasitikėjimu savim, su arena, aišku, visai ir taip toliau. Antroje pusėje Derrickas White'as dar pataikė metimų, kur eina į baudos aikštelę, atsitrenkė į žmogų ir tada atšokdamas nuo jo įmeta iš vidutinio nuotolio. Esmė ta, kad jie nėra tokie geri metikai, kaip rodo šitie skaičiai šios dienos rungtynių. Ir kas yra dažnai su Bostono žaidėjais, jeigu jiem įvyksta toks overperforminimas, kai visi per gerai pataiko, jie dažnai į kitas rungtynės ateina galvodami, kad jie yra super snaiperiai. Ir mes jau turim to pavyzdžių tiek iš praėjusių metų, tiek ir iš šių metų. Tai čia yra viena iš priežasčių, kodėl aš manau, kad Miami Heat nereikia panikuoti dėl to, kas nutiko šiandien ir dėl to, kad yra 3-2.
Kita priežastis, jie žaidė Gabas Vincento. Vincento. Jie galbūt jau turės net ir Tyler Hero grįžtant į kitas rungtynes, kuriam jau yra leista užsimti krepšinio kontaktinę veiklą, kuris jo, jau ten... mėto ir galbūt galėtų išplėsti rotaciją bent jau 15 minučių, nes aš... ką aš mačiau šiandien, kad na, Kailas Lauri galbūt jau yra ir pavargęs. Šioje sezono stadijoje. Jo, jisai iš tikrųjų šiaip žaidžia labai labai puikius play-offus, tai tiek daug žaisti tų puikių play-offų, 37 metų veteranui gal jau yra ir šiek tiek per daug. Aš tik dėl Tyler Hero norėjau įsitirpti, kad ten atrodo, nežinau kaip išversti iš anglų kalbos gamesmanship, bet tiesiog, kad tam tikrus žaidimus gali būti, kad žaidžia ir hit vadovybė, nes jo, jiems atrodo vienoje vietoje sako, kad jau viskas Tyler Hero gali žaisti krepšinį, clear for basketball activities, ar kaip jie ten išreiškia. Tada vienas iš trenerių sako, oi ne, baikit, jam reikia atgauti jėgą toje rankoje, kuri buvo gipse, čia jis dar labai labai yra toli nuo pasirodymo aikštelėje. To žodžius ir vartoja labai labai toli, aš nežinau, gal čia nuo konteksto priklauso, ar labai toli yra... Vienas rungtynės, gal labai labai toli, tada yra trys rungtynės, gal čia taip reikėtų suprasti, žodžiu, ten daug tokio šešėlinių žaidimų. Aš tik sakau, kad jeigu jisai būtų pajėgus, kad ir 15 nuo širdžių minučių suteikti, tai jau labai būtų gerai, nes jų rotacija nėra didelė, kiekvienas žaidėjas jiems labai svarbus ir matom, kai iškrito Gabas Vincentas, kur atrodo, tai nėra kažkokia žvaigždė, bet nu, akivaizdžiai jautėsi, kad trūksta to dar vieno žaidėjo, kuris valdo kamuolį, kuris gali mest tritaškį, kuris gali kurti atakas. Miami Heat šią naktį padarė 16 klaidų, buvo labai daug išmuštų kamuolių tiesiog žaidėjami iš rankų. 13 live ball turnovers. Labai palanku yra Bostonui agresyviau gintis prieš Jimmy Butlerį, kai Butleris neturi kam nusimest kamuolį žmogui, kuris galėtų varytis, nes šiandien situacija buvo tokia, kad Duncanas Robinsonas galbūt padarė daugiausiai driblingų per savo karjerą. Jis niekada nesivaro kamulio tiek, kiek jis varėsi šiandien, kas netgi netikėtai jam gerus gavosi, užsidė, nes jo, gavosi. Padarė prasiveržimų ir atliko 9 rezultatyvius perdavimus. Tai tikrai ne Duncan Robinsono įprasti skaičiai. Tai šitos priežastys ir dar viena priežastys. Jimmy Butleris yra labai protingas krepšininkas, kuris, manau, puikiai supranta, kad jeigu jis būtų šiandien draskėsi savo 1000%, to greičiausiai vis tiek nebūtų užtekę, nes Bostonas buvo karštas, žaidė namie, jų fanai tikrai yra labai triukšmingi, komanda su didelė energija, ir jeigu Butleris šiandien būtų įsitaškęs, supurtęs 30, jis vis tiek greičiausiai būtų nelaimėję. Ir aš manau, kad jis savo A plus žaidimą pasitaupė rungtynėms Miami'e. Ir nu, šiaip ten visa komanda, buvo likus dar 6 minutėm, dar atsit galima žaisti, ten minus 18, jo. Bet jūs polstra susodinusi. Ir Butleris per šitas dvi pralaimėtas rungtynės turėjo 14% tritaškių pataikymą, 20% pataikymą žaidimo ketvirtuose keliniuose ir plius minus reitingą minus 44 bendra dviejų rungtynių. Aš netikiu, kad Jimmy Butleris dar ilgiau gali tęstis jo tokia bloga atkarpa ir tai gal labiau susiję yra būtent su jo paties tuo tokiu pavarų junginėjimu. Mhm. Neišėjo nusweepint Bostono, šitos rungtynės iš dalies gal buvo tokios, kurias Miami's ir, nu, negaliu sakyti, nuleido, bet kai pamatė, kad yra minus 18, susitaikė su jų baigtimi. Tai visi šitie man argumentai susideda į tai, kad Heat fanam nereikia panikuoti šeštos rungtynės, jie ateina tikrai žaisti tikro finalo, jie tikrai nenori septintų rungtynių, čia nėra ką kalbėt, bet aš, kuo esu nusivylęs, tai Miami Heat publika. Mhm. Jų arenų yra visiškai reguliarkės atmosferytė. Jūsų komanda 3-0 pirmauja ir gali nušluoti rytų konferencijos finale varžovus. Jūsų komanda yra 8 seedas ir daro tokį žygį per konferenciją. Ir fanai ne tik, kad neužpildo arenos, bet tie, kurie yra ateina, jie ateina kaip ir reguliarkė tiesiog popkornų pavalgyti. Aš prieš keletą savaičių idealią frazę iš JAV žurnalisto Ryan Rosillo, jo podcast'į girdėjau. Miami Heat fanai yra tokie fanai, kaip pasaulis galvoja, kad Los Angeles Lakers fanai yra. Nes Lakers fanai realiai prie ofisą, jie deliverina, ten atmosfera tikrai yra visai nebloga Staples Center'e, dabar Crypto.com arenoje. Yeah. O Miami Heat fanai ir yra tie tiesiog didžiai kalėdai iškritę kėdėse su popkornais ir Kuba Libre. Floridos pensininkai po šešių plastinių operacijų. Jo, ramiai ten persideginę Floridos saulėje, kurie tikrai ten atsimename legendinius išėjimus komandai pralošiant ten 5 taškais likus minutė ir visa kita. Tai va, Heat fanai tikrai yra ne kažką ir eilinis iki parodo... Jeigu dar užmeti tą palyginimą su Lakers, tai žinai, kai yra tas celebrity cam,
ir kai Los Andželė rodo visas tas įžymybės, tai per trečias, atsiprašau, per ketvirtas serijos rungtynės Miami'e praėjo pro kažkokias įžymybės, parodė 4 žmonės ir aš neturiu žalio supratimo, kas tie 4 žmonės. Nuspėjau, ten NFL porą žaidėjų buvo, kokios Miami nu, Dolphins quarterback. Vienas buvo MLB kažkoks žaidėjas, kažkoks aktorius, jis žino, kuris yra vaidinęs ir Nu, man, ir Gabrielė Union, Dwayne Wade'o žmona. Ne, Dwayne'as Wade'as įsikėlė su šeima iš Floridos. Ai, taip, dėl Floridos ten tie įstatymai visi dėl respublikonų įstatymų. Okay. Taip toliau. Tai vat, jo, turim 3-2, turim seriją, tai yra istorinis šansas Boston'o Celtics, aišku. Joe Mazzulla, sakykime, 0-3 atsilikinėjant. Joe Mazzas išgelbėjo save vienai pakitai, dar sezoną gal gaus patreniruoti tą komandą dabar, jeigu ir baigsis 4-2 už tai šitas 2 pergalės. Gal ir taip būtų toliau likęs, aš nežinau. Nu, 0-4, aš manau, būtų gal Celtics nėra ta organizacija, ypač su Bredu Stevensu, kuri priema skubotus sprendimus, jeigu jie nusprendė augintis trenerį, gal augintųsi jį ir toliau, bet esmė, kad... atsilieka 0-3, tai nu, vėl buvo prikaltos prie kryžio žmogus, Joe Mazzulla. Po to aš nesakau, kad jisai padarė raketų mokslą, nu, bet jis bent jau paieškojo sprendimų, nebepradėt su dviem dideliais. Pradėt su Elu vėl penktoj pozicijoje atiduot, Elui Horfordui Bama Adebayo. Kažkiek susitaikyt, kad Bamas nežaidžia tų deep rollų, žaidžia short rollus ir gyvent su tais jo metimais iš vidutinio nuotolio, kol Bamas Adebayo netapo 50% metikas iš tų short rollų, tol tu gali su tuo gyventi. Ateityje jis gali tapti labai sunkiai stabdomų centru, jeigu dar pagerintų tą savo metimą. Kitas dalykas, nu, Grantas Williamsas nebuvo rotacija, paskui įleido atgal į rotaciją, pasiteisino sprendimas. Taip. Tai kažkiek jisai tą savo kailį išgelbėjo irgi kai kuriuos gerus sprendimus padarė. Aišku, iš to serijai Erikas Polstra jam turbūt daro tas tokias treniravimo klinikas. Jis užmeta zonos 2-3, Joe Mazzulla paima per traukėlį ir greičiausiai, kad sustato savo žaidėjus į spacingą, kaip čia bus prieš 2-3, tada Erikas Polstra klasiškai po pertraukėlės, klasikinis Grego Popovičius manevras grįžta su asmeninė gynyba ir mėto tas gynybinės sistemas ir labai gerai yra suplanavęs savo pirmo, antro, penkieto žaidimą, kaip išnaudojamas yra pick'n'rolluose Cody Zelleris, tai nu, iš jo daro žvaigždę praktiškai Miami Heat šitoj serijai. Bet paskutinės porą rungtynių išvaiko tą zoną ir aš norėjau sakyti, šiaip nu, taip buvo 18 tritaškių ir porą karšti ten pataikė, sakai, stebeka Derekas Vaitas, bet taip pat suskaičiavau kokius 5 laisvus dar tritaškius iš kampų, Elo Horfordo porą metimų, Jaylino Brauno, kurių dar neįmetė, ten tas tritaškių balansas dar galėjo būti didesnis. Bet jie, galbūt tai yra Miami'o taktikos dalis, kad jie galbūt. Kažkiek atiduos tų metimų iš perimetro. Ypač, nu, ne, natūralu, tu negali žaisti tiek zonos ir čia atseit mes apsiginsime ir nuo perimetro esmė metimų. Ta, ir nuo... jie su savo gynyba neblogai kontroliuoja kovą dėl atšokusių kamuolių visos serijos metu. Šiandien jų problema buvo ir pačių klaidos, nu kiek iš greitų atakų pasidarė dėjimų, Teitumas, Braunas. Tai šiandienos rungtynių aš gal taip stipriai neanalizuočiau, bet esmė, kad Bostonui greičiausiai norit laimėt, reikia pakartoti panašius skaičius. Jam reikia mes 15 tritaškių, reikia padaryti mažiau nei 10 klaidų. Pas Miami yra viskas truputį kitaip, tu turi tą alfa žaidėją, tu turi geriausią aukštą ūgį per abi komandas. Ir aplinkui tau reikia tų be kamolio judančių žaidėjų. Struso, Duncano, Vincento. Reikia, aišku, geresnio Kailo Laurinį buvo šiandien. Nu ir Geibo Vincento grįžtančio. Nu sakau, Vincento. Kaip tau rytė, tu... kaip tu mes tai, jeigu tokioj vietoj būtum? Aš įsivaizduoju, kad kažkuria dalimi Bosno Celtics ketvirtose, penktose rungtynėse jau net ir nebeslėkė jokia įtampa. Nu, tipo 3-0. Niekas iš mūsų nieko nebesitikė. Ne? Dabar yra 3-2. Ar tu kaip tik jaustumėsi toksai pakilėtas, o mes turime šansą, žiūrime tai kaip į 2 rungtynių seriją, mums reikia 2 iš eilės laimėti, yra nutipo viskas doable ir kaip tik tas atrodo toksai vat, užsivedimas didesnis. Ar dabar tu galvoji, kad tau, pavyzdžiui, grįžtų vėl tas toks nu, stresas, kad tai yra 3-2 ir mes turime šansą ir vėl būsime, jeigu pralošime, jau vėl bus negerai? Nu, žmogaus psichologija yra labai sunkus dalykas ir turbūt tau dažnai sunku gyvenime atsiriboti nuo kontekstų ir susikaupti tik į faktą, bet ką aš bandyčiau savo viduje savo įrodyti, įtikint ir galbūt komandos draugam iškomunikuoti, kad Hebra, nežiūrėkime tai, kad buvo 0-3. Žiūrėkime tai, kad yra 2-3, mes šiemet vieną seriją jau laimėjom atsilikinėdami 2-3. Pernai irgi laimėjom atsilikinėdami 2-3. Nereikia galvoti apie tai, kad buvo 0-3. Reikia galvoti apie tai, kad yra 2-3 ir tiesiog eiti game by game. Nu,
man tai nėra sunku kalbėti apie tai ir žiūrint rungtynes galvoti apie tai. Žaidėjai vis tiek išgyvena visą tą emociją, kad tu esi per vieną iškritimą ir tu turi dabar žaisti keturias išlikimo rungtynės. Jeigu tu nori laimėti seriją, tai nu, laimėti iš eilės keturias išlikimo rungtynės tikrai reikalauja didelių kiaušų. Kažkiek ta emocinė baterija jau kažkaip vienai per kitai būna išsunkta, ar ne? Ir tu vat, keturis kartus iš eilės, šiandien nėra taip, kad restartuosis. Bet viskas, šiandien jie išėjo į aikštę laimėję rungtynės, aš kai buvo dar 0-0 nu, ten, prasme, ir kai prasidėjo po pirmos atakos, aš nu, realiai pamačiau komandą ir fanus, kurie šiandien jau atėjo į areną žinodami, kad laimės. Per akimirką, aš neatsimenu, ar Erikas Polster paprašė per traukėlės, bet aš mačiau, kad ten nu, per pusantros minutės ten buvo perimti kamuoliai, išmušti kamuoliai, Bosna iš karto buvo gynyboje visur, be galo agresyviai ir be galo staigiai žaidė, kur irgi atrodo jo, tai išėjo laiminti komandą. Nu tai tik tai tiek, bet sakyčiau, yra labai įdomu, kad Bostonas padarė seriją, bet aš esu geroj pozicijoje laikyti savo spėjimo hit in six. Aš sakiau, tikrai žinau, kad Miami's, Bostonas, kad laimės, bet nepamadu, ar in 7 ar in 6, arba in 6, arba in 7, bet kokiu atveju tu irgi dar nesipraloši šito savo spėjimo. bet jeigu netyčia laimėsiu, tai bus labiau absurdas negu... Per transliaciją šiandien išmetė NBA tą paruoštą grafiką, istorijos, kai playoffuose komanda pirmaudavo 3-0. Tai yra nutikę 150 kartų. Visus 150 akivaizdu, kad laimėjo komanda, kuri pirmavo 3-0. O yra 7-ų, ne? 3 kartus yra nuėję tai iki 7-ų rungtynių. Aš dabar iš atminties sakau, tai minimali paklaida gali būti skaičių. 3 kartus yra nuėję iki 7-ų rungtynių. Iš tų 150, 93 berods uždarė 4-0. Tada buvo 30 kažkiek 4-1 ir 20 kažkiek 4-2. Tai esmė ta, kad nekalbant jau apie tai, kad nieks nėra laimėjęs nuo 0-3, tik 3 kartus yra išsivedę iki 7 rungtynių tokioje situacijoje. Manau, kad nu, net be trečių rungtynių turbūt daug kas jau po pirmų dviejų patikėjo, kad čia viskas yra aišku, nes nu, nepamirškime to fakto, kad Miami Heat pirmas dvi tai ne namie laimėjo, jie laimėjo Gardene. Taip. Tai vat. Ok, norėjau greitai pasigūglinti, kokios būtent buvo tos trys serijos, kai buvo, jo, 7-0, taip, tai Portland Trail Blazers 2003 metais prieš Dallas Mavericks pralošė pirmąjį raundą. Čia gal dar Sabas buvo, ne? Gali. Čia turi būti jo paskutinis sezonas. Turėtų būti. 94-ųjų Denver Nuggets pralošė Utah Jazz 7 rungtynių seriją prieš atsilyginėdami 3-0 ir 51-aisiais New York Knicks prieš Rochester Royals. Rochester Royals vėliau, kiek žinau, patapo. Dar kai baudame to babutę. Paskui čia, man atrodo, Rochester Royals yra Sacramento Kings. Bet žiūrėk. Motinėlė. Sena. Visada istorija yra tam, kad ją kažkas pakeistų, visos serijos yra tam, kurios pasibaigtų. Europoje baigėsi serija, kad niekas nėra nuo 0-2 laimėjęs. Nuo 0-2? Jo. Nu, Europoje Eurolygoje nu, turėjau minėjau Eurolygos. Iki trijų pergalių žaidžia. Tai Madrido Realas tapo pirmą komandą Eurolygos istorijoje, kuri, aišku, Eurolygos istorija yra trumpesnė nei NBA, nėra 150 tokių pavyzdžių, bet pirmą komandą tai padarė. Bostonas gal taps pirmą komandą NBA. Ok, šokime į vakarus, kur viena komanda turėjo lygiai tokių pačių ambicijų tapti pirmąją istorijoje komandą išlipusią iš 3-0 deficito, bet taip dėja nepasisekė. Denver Nuggets sutvarko reikalus, Nikola Jokičius eilinės dominuojančios rungtynės jam, 30 taškų, 14 atkovotų kamuolių, 13 rezultatyvų perdavimų, paskutinės 10-15 minučių, neatsimenu tiksliai kiek žaidžiamo su 5 asmeninėmis pražangomis, vis tiek išlieka juokdarys išvertus jo pravardę NBA lygoje. Na, kaip blogai verčiu šitą dalyką, Jokeris, juokdarys, Greek freak, graikų išsigimėlis. Kaip, Rokas Jamo Gramau, graikas nesveikas, visai nieko. Labai gerą šitą sugalvoju, ja. nes pažodžiu išvertus tai neigiamą konotaciją gal nus. Juokdarys, graikas, graikų išsigimėlis. Ir Denver Nuggets panaikina 15 taškų, netgi Los Angeles Lakers pranašumą, ten panaikina per pirmas 5 gal trečiojo kėlinio minutės ir nu, stipresnė komanda laimėjo. LeBronas Jamesas, tose ketvirtose rungtynėse per pirmą pusę pelno 30 ar 31 tašką. Akivaizdu, kad išsikvėpė antroje pusėje, kaip jam jau dažno, kai buvo šistose atkrintamosiose, kad na,
norint įjungti tą aukščiausią pavarą, jis tą gali padaryti 5 minutėm, ateina į rungtynės, kuriuose reikia tą varyti 48 minutės, beje ir žaidė 48 minutės LeBron James'as, James'as 6 sekundės, tik ilsėjosi ketvirtose rungtynėse. Žodžiu, tai bet tą norint padaryti 48 minutės biškį 38 metų vyrukų, kuris pagal visą informaciją dar ir kamuojamas čiurnos traumų, žaidžia šitas play-offose nebuvo, nelabai pasisekė ir Denveris išsitraukė šluotas. Bet serija, manau, buvo tikrai, galime pripažinti, atkaklesnė negu 4-0 ir ypatingai, gal netgi šiek tiek stebino, ypatingai antros rungtynės Denveryje, ten per LeBrono Jameso kokį nors tritaškį arba šiaip tokį gal net brandesnį sprendimą, nes ten mėtė porą tritaškų, kur net nereikėjo tiek skubėti dar. Nu, nes jis nebeturi jėgų, be abejo. Ir kodėl jis nebeturėjo jėgų antrose rungtynėse? Nu, jam reikėjo gintis prieš Nikolą Jokičių. Kaip beprotis. Taip, taip, tiesa. Iš visų, aš nemačiau seniai, taip. Nežinau, nereikia čia dabar kalbėti apie pastaruosius 3 metus. Aš 8 metus nemačiau LeBrono tiek energijos gynyboje paliekančio, kiek antrose rungtynėse su Denveriu. Ne tik prieš Jokičių ir ten prieš bet ką. Tai nes mes matėme net ketvirtose rungtynėse prieš Jamalą Murray išsikeitęs ketvirtam kelnytę. Tai yra nesąmonė. Nu, aš čia pagarba galbūt LeBronui, kad jisai pasiėmė ant savęs, tai, bet reikia pamastyti blaivį, kad jeigu LeBronas įsitaško gynybą iš visų jėgų, tai viskas, ką jis galės padaryti polime, tai prisivaryti prie tritaškio ir išsileisti tą metimą, už kurį Denveris paploja jam. Taip. Nes ten buvo rungtynių kur 0-7. Ir turim 4-0, bet jausmas toks kaip mažiausiai 6 rungtynių serijos. Mm-hmm. Nes realiai kiekvieną kartą, kad Denveris laimėtų, jam reikėjo labai daug padaryti. Reikėjo labai gero Jokičiaus, tai yra savaime suprantama, bet antrose rungtynėse reikėjo Jamalo Murray ketvirto kėlinio tokio, kad ten yra absurdas. Tada pirmos rungtynės serijos, kur Jokičius pataikė kėlinio gale buzzerį, kur Murray pataikė ten kažkokį beprotišką metimą, Porteris išėrė per rankas ir ten rašo... Evan Davisas 40 taškų supurtė. Twitterio ekspertai rašo, kad nu, daugiau tai taip nebus, pažiūrėk, kokius jie metimus pataikė. Tai čia Lakeriai pralaimėjo, bet gal jausis kaip laimėjo. Ten tada, kai Lakeriai Rui Hachimura pastatė prieš LeBroną, čia jie kažką išsprendė, jie atrado ir Okei, okay, Hachimura statyti ten Jokičius buvo geras sprendimas. Geras. Kur Davisas buvo geriausias serijos su Warriors, kai jam reikėjo saugot baudos aikštelę, o ne su kažkuo stumdyti. Ir jie durnai palikdavo Erno Gordoną tojam tam dunkerio spote, nuo kurio Anthony Davisas galėdavo laisvai vaikščioti tai į pagalbą. Tai Davisos mėr buvo saugojimas ir pagalbos, o Hachimura nėra toks jau silpnas, kad ten į Jokičius vienu judesiu nustums. Taip, Jokičius, jeigu jį paliksi visiškai vieną Hachimura prieš serbą, tai uždominuos. Bet kita vertus, tu, nu, neįmanoma šiuo metu yra paruošti gynybinio plano, kuris iš Jokičiaus padaro paprastą žaidėją. Tu tiesiog darai viską, kad kiek įmanoma trumpesnės būtų tos jo atkarpos, kiek įmanoma jo pagalba būtų atkirsta nuo paties Jokičiaus, nu, bet tiesiog tai yra per geras žaidėjas ir tu matai, kad jisai galiausiai, kai tu jau padarėjai visą savo darbą, įmeta tą seneliumbo metimą. Aš taip pavadinau, seneliumbo metimą. Arba seneliumbo metimą, arba atlikus tau visą darbą, likus 2 sekundėm, kažką jisai išsisuka ir tada randa kampe Michael Porterį jaunesnį, nežiūrėdamas perdavimą. Ketvirtos rungtynės, man atrodo, yra 2 taškų gal tuo metu skirtumas. Ideali Lakers komandinė gynyba 23 sekundės. Nikola Jokičius turi kamuolį prie tritaškio prieš Anthony Davisą, padaro lėčiausią pasaulyje stebeką ir nuo 2 rankų paleidžia seneliumbo metimą. Pulta tokia. Ir pataiko, ir Deiviso veidas tada yra. Nes nu, tu nieko negali tiesiog padaryti. Pundita NBA skalambija, kad nėra ko ginčytis, Nikola Jokičius šiuo metu yra geriausias žaidėjas NBA lygoje. Ir esmė, kad Lakers gynyba padarė 3 kart geresnį darbą nei Suns gynyba prieš Jokičių, bet jo skaičiai vis tiek yra beveik tokie patys geri, kokie buvo serijoje su Phoenix'u. Jamalas Murray, aišku, mes matom, žinai, daug buvo kalbų, kad Jokičius neturi antros žvaigždės, turi tą antrą žvaigždę. Jamalas Murray, kokiame lygyje žaidžia, tai akivaizdu, kad yra antra žvaigždė. Ir, nu, tai yra elitinis skoreris, elitinis metikas, elitinis ketvirtų kelinių žaidėjas. Apsuptyje irgi yra gerais vaikinais. Šita serija, nu, realiai gal ir neturėjo baigtis 4-0. Realiai gal iš visų tų artimų rungtynių Lakers turėjo bent vienas pasimti. Gal net ir prie geros sėkmės ir 2. Bet esmė ta, kad nu jo, LeBronas 38 negali tau ir gynybos, ir polimo tempt. Pritrūko pagalbos iš tokių žaidėjų, kaip tarkim D'Angelo Russell'as, kažkiek Dennis'as Schroeder'is, kurie prieš Golden State'ą daugiau padėjo.
Paskui jie buvo, ne, tai dar Šrioderis dar jisai gynyboj toliau jisai dirbo. Dėl Russell tai net gynyboj nebegali pasitikėti. Maliko Bizli irgi nėra. Taip. Vanderbiltas yra pernelyg keuras polime. Tai, pavyzdžiui, kelių net iš tų mainų, kurių mes plojom, kad tu tam ir davėm peno pelinkai, galų galę net nebuvo galima naudoti. Jungtinėse buvo geriau dulkės nuputė nuo Tristano Thompsono, kuris gerai sujudėjo, išsikeitęs gynybose, pasistumdė gerai, geras užtvaras pastatė. Čia irgi kudos, ko gero, Dervinui Hemui pasitikėti žaidėjui, paruošti žaidėjui, išaiškinti aiškiai žaidėjui, ko iš jo tikimas ir ta žaidėjas įgyvenina, aišku, tai ko tu nori. Tai... Manau, kad Hačimūras sužaidė gerą seriją, Reevesas sužaidė gerą seriją. Reevesas yra, ta prasme, jisai gaus kokius 25 milijonus. Davisas gali geriau, bet nėra taip, kad sužaidė blogą seriją. Lebronas jau aptarėm priežastis tam tikras, kodėl ketvirtam kelnyjis uždusis būdavo. Ir apie visą tai pagalvojus ir įvertinus, tu supranti, kad Lakers lubos buvo 6 rungtynių serija. Ne pergalė, bet jų lubos buvo su tam tikra sėkme pralaimėti 4-2. Tiesiog Denveris dabar yra per gera komanda, per geroj zonoj, per gerą Jokišių turi, per gerą Mari. Ir dar matėm, kad šitoje serijoje ir Porteris tikrai gerai pataikė metimus. Ketvirtose rungtynėse Gordon. Šeši rezultatyvi perdėmi dar Porterio. Rizikas nubaust. Man patiko ir Bruce'o Brown'o visą energiją, kaip jis eidavo į žaidimą, ir Mike'o Malone'o treniravimas, ir viskas. Aš apie Austin Reeves'ą esu net atskirai išrašęs vakarų konferencijos finale. 40 minučių, 21.5 rezultatyvius perdėmi, 4 atkovoti kamuoliai. Nu, ja, tai yra legit. Ta prasme, nedrašintas žaidėjas yra visiškai legit krepšininkas. 24 metų Austinas Reevesas. Nu, šią vasarą gaus matyt, aš nežinau, koks jam galimas maksimumas. Tam bus matyt, kokie 4 sezonai, 25 milijonai jav dolerių į metus. Tai va, įdomu, 400 bus įdomu, ar nebus taip, kad atsiras organizacija, kuri nuspręs stipriai užmokėti Austinui Reevesui, kad pastatyti Lakers įsunkia. Bet aš manau, kad Lakers'ai neturės, kur, nu, jie neturi kur dėtis, jiems reikės mečinti. Turbūt, taip. Jiems reikės mečinti. Žinai, Robis Pelinka dabar po pralaimėjimo pasakė, kad mūsų tikslas yra toliau auginti šitą jauną komandą ir Kailas Kuzma į tai atrašė, esu jau girdėjęs. Geras, o gerai, pupra. Tai, šiaip, nu, žinai, sumoj Lakeriam gavosi geresnis sezonas, nei atrodė, kad jis galėtų būti. 80% sezono praėjus, nu, čia būtų buvo fantastika. Viskas yra okei, okay. Austinas Reevesas, akivaizdu, yra didžiausias sezono atradimas, bet Denveris tiesiog yra šiuo metu per gera komanda jiem. Nu, tu negali laimėti dabar serijos prieš tokį Denverį ir dabar galvoju, kad net Suns laimėjo 2 rungtynes serijoje. Nėra jau toks nusivylimas iš esmės, kaip teoriškai būtų komanda su ten Durantu ir Bukeriu, bet tiesiog Nuggets žaidžia nerealiai gerą krepšinį šiuo metu. Manau, kad jie šiaip atrodė šitoje serijoje gal net kažkiek, kad jie kuo toliau tuo geriau žaidžia, ar ne? Toksai vaizdas yra. Nu, neblogiau tai tikrai. Ne. Esmė, nu, nėra taip, kad juos kažkur, nežinau, kad jie atsimuštų į kažkokias duobės. Kitos komandos mes matom, kai eina, kad ir toli, bet serijose susiduria su visokiam komplikacijom. Tą patį galim kalbėti ir apie Warriors'us praeitų metų, apie Bostoną praeitų metų, apie Bostoną šių metų. Nuggets atrodo tiesiog greitkeliu važiuoja kol kas šį sezoną. Mane labai ištaškė, kai uždarė seriją Denveris ir išėjo jau, nu, įvyko tas apdovanojimas, vakarų konferencijos čempionai. Gavo MVP vakarų konferencijos finalą. Magico Johnson apdovanojimas žymui svarbui. Prizas Nikola Jokičiui, viską interviu pakalbėjo, visi transliacijos galėjo, rodo, kaip žaidėjai išeina į tunelius ir Nikola Jokičius tunelį susitinka su Denverio Nuggets legenda Timu Hamazgovu. O ką jis dirba ten? Ai, Los Angeles gal gyveno? Aš nežinau, ar jis ten dirba, gal jis tiesiog... Nes yra poro sezonų, ar tai sezonų ir Los Angeles praleidęs, tai gal jis gyvena. Gal tiesiog Amerikoje gyvena, ar Denveryje, ar Los Angeles, nežinau, bet tipo, gal jaučia kažkokį ryšį Nuggets organizaciją, žiūri, stinka Nikola Jokičius, Timuko, Mozgovas, Pitakėlis, viską. Gal Mozgovas vienas iš tų gerųjų rusų, žinai. Pasisakė, ką nors apie Ukrainos karą? Aišku, kad nepasisakė, visie nepasisakė. Geriausiai atveju, kad gali pasakyti, tai aš esu už taiką. O kas sukėlė karą, senio, ar ne jūsų prezidentas? Ne, aš už taiką. Niekada nebūna tik juoda ir balta. Ir aš, klausykime, vipusės. Žinok, būna auka. Vienas retų atveju. Auka ir teroristas būna, žinok, tai, nu... Tokiuose kontekstuose labai labai aiškiai labai labai aiškus blogio ir gėrio, kaip sakant, prieš prašo sudėti. Tai už čia apie krepšinį ir apie politiką susirinko. Atsiprašau. Gerai, man atrodo, apie tas serijas tiek, nebent nori ką nors pafilosofuoti apie tai,
kas Denverio laukia. Nu, gal kai žinosim, kad laukia, mesgi gali būti, kad rašinėsim laidą dar anksti pirmąjį antranį. Bet kas tau įdomiau būtų, gal tik tai taip pasakyk. Nes man tai atrodo labai įdomu su abejom ekipom ir Miami's. Nu, Miami's galbūt iš tos strateginės pusės ir iš patirties, bet iš talento pusės tai tikrai Bostonas ir ta tas Bostono ta galimybė žaisti su dviem dideliais kūnais, kad jie tikrai prieš Jokičių gali maišyti tiek Robertą Williamsą, tiek Elą Horfordą. Gal atrodo, kad jie daugiau ginklų turėtų. Tikrai Denveris išeina kaip favoritas į seriją finalo, bet kuriuo atveju, aš manau, ir tai, kad jie laimėjo 4-0, dabar turi laiko palsėti, panalizuoti, kas vyksta rytų konferencijos finale ir pasiruošti savo varžovam, tai yra didelis pliusas, tikrai be jokios abejonės. Nu, nežinau, gal sakyčiau, Bostono Celtics, man atrodo, daugiau galimybių turinti komandą nugalėti Denverį. Bet bet Miami negalima išskaičiuoti akivaizdu niekada. Jo, bet Miami negalima, bet Miami negalima išskaičiuoti jų konferencijų, nu kaip ir burbule, jie visus nustebino laimėdami rytus, bet finale jau atsimušė į galimybių ribas ir pralaimėjo Lakers. Ten buvo traumų, bet ir dabar yra traumų. Realiai. Taip. Galima lyginti, kad tuo metu, žinai, ten Dragičius sutraumavo, nu dabar Hero yra traumuotas, arba dabar ten Gabe'as Vincentas iškrito, tada buvo. Nu, bet tuo metu Dragičius buvo tai komandai svarbesnis, negu dabar yra Hero, ko gero. Nu, taip atrodo. Tas pats Hero tada irgi jau buvo, bet dar buvo jaunas. Nu, naujokas gal net. Galbūt naujokas. Neatsimenu. Tai, jo, gal, nežinau, aš sakau, man atrodo, kad visai yra variantas mums pasidaryti finalų preview pirmadienį ir antradienį ir tada pakalbėsim daugiau. Nu, gerai, bet daug apie tai nekalbėkime, nes paskui apsimeluosim. Jo, dabar man atrodo, kad Bostonas galėtų gal daugiau prieš Denverį, gal net ir laimėt galėtų. Bet Bostonui reikia du kartus nugalėti Miami Heat. Tai. Ok, šokame į naujienų. Apžvalgą keletą dalykų turime aptarti. Tai San Antonio Spurs laimi Viktoro Vembanjamos loteriją. Mes esame kalbėjusi tam rytį ir man atrodo buvo ir sakėme, kad smagiausia tikriausiai ir būtų, kad į San Antonijų jisai nukeliauja. Taip ir atsitinka. Visa informacija sako, kad to norėjo ir Viktoras Vembanjama. Ištraukė gitą nuotrauką net jo su Parkerio jo. Maškinėliais. Girdėjau fainą labai, fainą labai mintį ir tipo, kaip galvoji, žiūrėjo draftus Gregas Popovičius, pavyzdžiui, ir žiūri tą teleką ir toksai, ir ateina pirmas, San Antonio Spurs. Na, aišku, jisai 70% jis yra patenkinas. Bet kokie 20-30% gal buvo Grego Popovičius, blėt! Tai reiks dar, nu, dar keletą metų. Dabar turiu dirbti dar keletą metų, žinai, dabar šitas talentas ateina, aš negaliu čia, kaip sakant, išvažiuoti, palidėti saulėlydžiu ir sakyti tiek, vis gerai, dabar reikia dar. Gali išvažiuoti. Nu, bet dievo, nu, žinai, atvažiuoju. Žiūrėk, aš nežinau, ką Gregas Popovičius galvoja ir netgi. Tai aš galvoju, jūs tiesioginį turite. Kas Sparsai galvoja, bet esmė ta, kad, nu, nėra taip, kad Viktoras Vembanjama ateis. Ir Spurs dabar laimėt pradės. Aš manau, kad čia yra. Jisai pats pasakė, kad jisai, aš sakau, nuo pirmų metų žiedus planuoja. Nu, maža ką jis pasakė. Realybė turbūt tokia, kad čia mažiausiai 3 metus reikės laukti, kol jisai. Nesutinku. Lauks ir kol jo komanda susikomplektuos. Ne visai sutinku. Aš manau, kad egzistuoja pasaulis, kuriame. Nežinau, nu, žinai, mes žinome, Timis Duncanas ten pirmą sezoną jau vedė į. Jo, bet buvo kitoks žaidėjas. Jo, buvo kitoks žaidėjas, be abejo. Bet, nu, Vembanjama irgi atrodo, kad. Pirmose, antrose metuose jau gali būti tikrai pozityvą nešantis ekipai ir gerą stiprų pozityvą. Nu, tai pozityvą, bet ir, per kur jisai dominuos. Ir galvoju, kad tada, žinai, visi sugrūna gal aiškiau į savo pozicijas visi ten jų sparnai, Veseliai, Sočanai nesąmonė, ir Keldon Johnson. Žiūrėk, šiolaikinė. Nu, egzistuoja mažas pasaulyje, maža galimybė. Bet šiolaikinė NBA, kai tos žaidėjus taip saugo, tos jaunus talentus ten nuo visko. Nuo kiekvienos traumos rizikos saugo, ten turbūt mažai tikėjo, kad jis pirmam sezone sužaistų 80% rungtynių, o čia nekalbant apie tai, kad kažką laimėtų. Kodėl jis turėtų žaisti mažiau negu daugiau? Tai nes jis saugos belė kaip, kad nesulūštų. Bet jis nėra šiaip jau ponas trauma, tokios reputacijos lygtais neturi. Jo, nes jis kol kas tik 3 metus krepšinį žaidžia. Nu, okei. Okay. Žaidžia bet po vienas rungtynės į savaitę atrodo, prancūzijos lygoj. O praėjusį sezoną jis suola trynė, aš priminsiu. Tai Asvelyje. Beveik nežaisdavo. Nu. Tai, žiūrėk, ateina biržas, kuris akivaizdžiai dar neturi jėgos. Stumdytis po krepšiu jam dar sunku.
neturi įgūdžių ten žaisti nugarai krepšį, turi tas išskirtinės unikorno savybės. Daug reikės su juo dirbti individualiai, daug reikės jį ruošti. Sungailai atsakomybės. Sungailai pasims ten. Bet esmė ta, kad nu, aš galėčiau dabar kirst lažybų, kas pars kitą sezoną net play-offose nežais. O play-inę? Nu, yra turbūt tokia tikimybė. Nu va, jau nebūtų. Bet esmė ta, kad aš dar artimiausius 3 metus nesitikiu, kad jie bus kažkokia didelė jėga vakarų konferencijai. Nu, jie turės dar ir, jie turi bemaž 30 milijonų dar ir biudžetukę kitais metais, noriu pasakyti. Ta prasme, kad jie gali... nu, gan greitai jie gali. Jeigu priklauso, aišku, viskas ir priklauso nuo Viktoro Vembanjamos progresų, kaip jisai atrodo ir panašiai. Jeigu mes bum pamatome, kad jisai gali būti ten, žinai, pusantram sezonui praėjus, o jau jisai gali būti go-to scorerių komandoje, būdamas ten 20 metų, jie turi tuos savo jaunus potencialo turinčius sparnus, visą kitą komandą gerai treniruojama ir jie pasirašo čia į tą savo algų kepurės daug turimų laisvų babkių. Kažką įdomaus visko gali būti. Bežiūrėk, bet labai daug jeigu. Jų tikslas kitą sezoną ir nebus laimėti labai daug rungtynių. Ne, tai žinai, aš... Jūtis bus tiesiog šitą žmogų augintis. Tai taip, nu, aš turėjau minį, kad tai buvo ir, nu, Oklahoma City Thunder neturėjo turėti tikslų labai daug rungtynių laimėti, bet matėme pleinę. Būna su tom komandom, kad jos ne, jaunas tai gal mes išauno. Matysim pleinę, bet mes čia kalbam apie situaciją, kurioje Spurs tampa jėga vakarų konferencijoje. Tai aš manau, nu, kitais metais dar tai to gali nebus, būti po 3 ar gal net po 5 metų, jeigu viskas bus gerai su Vembanjamos sveikata. Ir, aš ir to tikėčiau jau po 3 metų tikrai. Nes, žiūrėk, realiai LeBronas Jamesas atėjo į lygą. Jau pasiruošęs, jo kūnas jau buvo pasiruošęs tam krepšiniui į viską, bet nu, prireikė irgi 3-4 metų, kad jis su tais Cavaliers taptų žaidėjų, kuris jos atveda į vakarų konferencijos play-offus, kurie laimi serijas, kurisai gali būti MVP, visi tie dalykai. Ir čia mes kalbame apie žaidėją, kuris nu, iš skilsų žaidė, ne iš dydžio. Nu, biški ir iš... Nes pripažinkite, kad Vembanjamos pagrindinis kozeris vis tiek yra jo dydis. Nėra, nu ir, dydį, ir skilsai tokio dydžio žmogui. Taip, bet tai nėra kažkokie, nu kaip sakyt. Ne, nu ne Kyrie Irvingas. Nu. Okei, okay, jisai nu, dabar padaro ten 22 ir 15 Prancūzijos lygoje, bet jie pralaimi šole. Tai kol kas jisai NBA kontekste San Antonijoje bus irgi apsuptas žaidėjais, kurie nėra geresni už žaidėjus, kurios turės varžovai. Nu tai, bet sakau, nu kad aš tikė, po 3 metų tai aš jau tikrai tikėčiausi nu, solidžių rezultatų, konferencijos pusfinalių ir panašiai. Metų, norėčiau, nes, kad po 3 metų jau turėtų gerą komandą. Nes jie turi ir jaunus visai neblogus žaidėjus sparnus, ir algų kepurė, ir Vembanjamos. Reikia irgi nepamiršti, čia negalima, nereikia jo glostinėti. Taip, jis turi daug spaudimų, bet ir yra kalbama kaip apie talentą, kurio nu, už... Yra ginčiančių, kur tai yra už Lebroną didesnis talentas ateinantis į lygą. Arba bent jau nuo Lebronų laikų nematytas talentas. Tai jeigu jis toks yra, tai tada nereikėtų laukti ne 3 metų, ar ne? O 3 matyt būtų limitas, kada, okei, okay, mums reikia nu, rezultatų kažkokių. Svarbiausia, kad traumų nebūtų. Nes jo. Zionas Williamsonas irgi turbūt yra talentas, kuris viską keičia lygoje, bet jisai dažniausiai nežaidžia. Jūsų dėmesio pasakysiu dar keletą šaukimų, tiesiog susipažinimų, tai kaip ir supratėte, San Antonio Spurs gavo pirmąjį šaukimą, antrąjį rinksis Charlotte's Hornets, treti Portland Trail Blazers. Daug šansų, kad Portland šitą šaukimą bandys į paketuką dėti gal su Anthony Simonsu, galbūt Anthony Simonsas su Shaedonu Sharpu ir ieškos greitos pagalbos Deiminu Lillardui. Jie deklaravo, ar ne, kad, ten, kad planuoja kitą sezoną aplipdyti Lillardą žaidėjus, kurį galima laimėti. Jie nori taip, bet mes žinome, kad gali būti įvairių dalykų ir man atrodo, kad jeigu jie neras, tai mes galime pamatyti ir Deiminą Lillardą keliaujantį kažkur, o jie jau šauksis, ką jie nori šauktis su trečiu šitu savo šaukimu. Ketvirtoje vietoje Houston Rockets, penktoje Detroito Pistons. Man atrodo, čia liūdniausia vieta būtent Detroitui, nes jie buvo na, lygiai su tom pačiom galimybėm laimėti pirmąjį šaukimą. 14% kaip ir dar dvi ekipos, Charlotte ir San Antonijos baros, jeigu neklistu. Ir Arthur Houstonas ir gavosi, kaip gavosi, Detroitas krenta į penktąją vietą. Šešti Orlando Magic, septinti Indianos Pacers, aštunti Washington Wizards, devinti Utah Jazz ir dešimti savo šaukimą išsaugoja po savo tankatono Dalaso Mavericks. Sveikiname Dalasą. Aš labai Dalasą. Džiaugiuosi, kad Dalaso Mavericks netyčia nelaimėjo loterijos. Jie turėjo berods 3% tikimybę pirmam šaukimui ir man tai būtų labai liūdna, nes kai komanda, tarkim, tenkina visą sezoną, tu esi, nu, tu supranti jų poziciją ir supranti, ką jie daro. Bet kai komanda taip
ciniškai dar turėdama galimybę patekti į play-iną, nusprendžia nusirašyti ten likus trim rungtynėm iki reguliario pabaigos ar tai dviem. Tai tu labai nenori, kad jiem pasisektų, nes tai, nu... Tiesiog labai neteisinga tų visų kitų atžvilgių, kur taip, tarkim, Spurs ar ten Rockets jie tenkina. Bet jų tenkinimas yra natūralus. Jie tą darydami ten natūraliai augina ten Jeremy Sauchaną ar Jaylena Greeną, nu, jaunus krepšininkus. Kai Dallasas turi dvi žvaigždės ir aplinkui žaidėjus ten su veteranų kontraktais, bet jie pamato iš išskaičiavimo, kad nu, gal į tą pleiną nėra ko tenai, vis tiek titulo šiame nelaimėsim, tai shutdownas ir laikom šaukimą. Tai atrodo nu, ganėtinai ciniška, nors ir logiška. Tiesiog nesinorėjo, kad jiem netyčia pasisektų šitoje loterijoje, kur tuos pašildytus vokelius traukė. Kalbant apie loterijos ir pašildytus vokelius, aš užsiminiau apie Detroit Pistons, kurie liko penkti. Buvo kalbų, kad jie pateikė didžiulį prabangų piniginį pasiūlymą buvusiam Phoenix Suns komandos treneriui Monty Williamsui. Monty Williamsas atsisakė šito pasiūlymo. Gal Montis nori pasilisėti, gal jam neatrodo patraukli Detroito organizacija. Nu, apie Monty Williamsą yra dabar kalbų, kad vis dėlto ir Milwaukee Bucks jį visai yra, svarsto. Yra tokių kalbų. Ir čia gali pagalvot, kokius 3D šachmatus Monty Williamsas žaidė prieš porą metų NBA finale, kai jie pralaimėjo Phoenixui. Kai pralaimėjo Milwaukee, jisai, būdamas Phoenix'as ant treneris, atėjo į Milwaukee rūbinę, apsikabino su Janiu, pasakė, koks Janis nuostabus, jisai pasikalbėjo. Padarė tokį, žinai, networkingą, kad jeigu kartais atsilaisvintų trenerio kėdė Milwaukee'e, Janis gali užtart šilčiau pažiūrėti. Tarp Milwaukee kandidatų taip pat stipriai minimas ir Nikas Narsas, ko aš linkiu Milwaukee ir linkiu savo, man Nikas Narsas man yra vienas mano mėgstamiausių trenerių NBA lygoje ir nežinau, yra kalbų, kad jisai gal šiek tiek per daug micromanagina netgi dalykus, bet jeigu kažkas ko trūko yra adjustmentai, tai yra pakitimai rungtynių metu, tai Nikas Narsas yra visiškas masteris šitų dalykų, tai Milwaukee'e tą pamatyti būtų naują po Maiko Budenholzerio ir būtų smagu, aš to jiems ir linkiu. Bet Nikas Narsas taip pat yra finalininkas ir Phoenix Suns komandos darbui, kuris nebijojo Nikui Nors irgi galėtų būti atrodyti labai patrauklus. Taip pat kartu su juo finalininkas tam darbui yra ir Docas Riversas, kuris yra neužmušamas kaip katinas NBA lygoje panašiu. Kad ir kiek kartų patu. Ir toksai nuo... Ant vieno to 2008 titulo šlovės ir joja Dokas toliau sėkmingai. Aišku, nu, aš čia truputį šaržuoju. Tikriausiai, kad ir kaip bematuosi, ar ten gal trūksta vat, kažkokių na, taktinių gabumų Dokui Riversui, bet bent visokius ego, charakterius, menedžininti su savo žaidėjais, bendrauti, Dokas lygtais moka. Man yra nesąmonė, kad tokiam patyrusiam specialistui, kuris buvo aukšto lygio žaidėjas NBA lygoje, paskui tapo treneriu, turėjo daug skirtingų darbų, daug asistentų, daug analitikų, daug skirtingų komandų. Atleistas, beje, mes nespėjom pasakyti, iš Filadelfijos dar atleistas daugas rybės. Trūktų taktinių žinių. Nu, kaip tau gali jų trūkti? Tu esi matęs visus įmanomus NBA lygos scenarijus, visas įmanomas sezonų pabaigas, visas įmanomas serijų pabaigas. Žinai, galima klausyti ir neišgirsti. Taip, bet, nu, žiūrėti ir nepamatyti. Mums gali trūkti taktinių žinių, nes mes pasižiūrim, kai turim laiko rungtynės ir kartais dar būna ten su trimalaus tos rungtynės pažiūrėtų. Kaip gali žmogui, kuris šitame biznėje sukasi 40 metų iš akies, taip sakyčiau, su žaidėjo ir trenerio patirtim skaičiuojant, trūkti taktinių žinių? Gali, žmogui gali trūkti visą gyvenimą ten, nežinau, nu, socialinių įgūdžių, charizmos gali trūkti, lyderystės gali trūkti, nu, daug ko gali žmogui trūkti, dalykų, kurių gal net ne visada gali išmokti. Bet, nu, kaip gali 40 metų būnant krepšinėje pusę iš jų į žaidėjų pusę trenerių trūkti taktinių žinių? Reakcijos gal gali trūkti priimti sprendimą, bet žinių? Nu, absurdas kažkoks. Tai ar tu manai, kad jam netrūksta, ar tu nesupranti, kaip jam gali trūkti? Aš nežinau, gal jam trūksta sugebėjimo pritaikytą žinias. Čia kitas dalykas. Gal jisai tiesiog yra iš tų trenerių, kur nori eiti paprasčiausių kelių, žaidėjom atiduoti viską patiem daryti. Galbūt, taip, nu, tai panašu, kas kartais taip galvoja. Gal žino, kad čia būtų visai variantas ten pabandyti kitą gynybos sistemą, bet tuo pačiu galvoja,
kam man čia apkrauto žaidėjus, tegul jie patys sprendžia. Ir šiaip aš girdėjau citatą Rašydo Bolaso. Jis buvo Bostono Celtics toj komandai, kur nelaimėjo žiedų, bet žaidė finale su Aš Leikė. Skaičiau irgi tą citatą pasakyti. Ir jisai sakė, kad mes darydavom pakeitimus serijos metu, bet mes patys žaidėjai darydavom. Nedokas ir visas, bet mes suėdavom į ratelį, pasitardavom ir nuspręsdavom. Žiūrėk, dabar tu dėgsta, tu dėgsta. Bet šituo tai aš tiesą pasakius netikiu. Nu, kadangi tai sakė Rašydas. Kadangi tai sakė Rašydas, dar kitas dalykas. Kol man to nepatvirtins dar ant viršaus Kevinas Garnetas ir Reižinas Rondo, tol aš gal ir netikiu. Jo, ir ten dar buvo, ai, nu tada jau nebebuvo Tomo, tai buvo 20 metais, kai Rašydas buvo ten, bet... Bet kažkaip sunkiai tiegernai skamba. Bet Džo Mazulai gali trūkti taktinių žinių. Jo, 34 metai. Džo Mazulai yra tiek, kiek man metų. 34 metai, 2019 apskritai iš to virtuvę pateko. Tai, tai jo, jam gali trūkti taktinių žinių. Kodėl Erikui Spolstra netrūksta taktinių žinių? Jis nežadė krepšinio. 20 metų už vairo. Kasetės prasukinėdavo karjeros pradžioj. Jam vat kažkodėl netrūksta. Dar apie trenerius. Labai užsikūriau. Viskas gerai, ne, žavinga. Fantastika. Vienas geresnių bitų. Tikrai, iš tikrųjų, aš galvoju, kad tai yra... Aš galvoju, kad tai gali būti šioks toks atsipalaidavimas darbe, kai mes kažkiek jau esam tam tikrą būna, tam tikrą lygį darbe pasieki, save pagaudyk ir greitį, nežinau, ar vis dar yra tokio pačio noro būti geresnių komentatorių. Žinai, būna pasieki, nu, it's fine, it's okay, laimėjo dar žiedus ir tipo, tada tu, nu, whatever, tipo, aš nebeturiu, kur ten tada tu nesėdi, žinai, seminaros ablemba su asistentais irgi tiek neperžinė, neklausai, neišpandinėjai tų naujų dalykų, nes galvoju, žinai, ką žinai, o ko nežinai, tau pasakys asistentai, tipo, ir gal be lampačkai. Tada, kai ateina esminiai momentai ir tau reikia priimti sprendimus, tu vėlgi fallbackini ant tų savo žinių, kurios jau ten gali būti 12 metų pasenusios. Nes tai, jeigu tau netgi inovatyvus asistentas sako, ei, davai darom taip ar taip, tu tada, ne, aš prieš 12 laimėjau žiedus, taip padariau. Čia aš sutinku, čia trenerio darbe yra tas momentas ir Europoje tai yra jaučiama, kad kai kurie treneriai galbūt su senu bagažu kažkuriais laikais buvo sėkmingi ir laiko įsikandė savo. Jo. Kaip Svetislavas Pešičius sakė, serbų treneris, kad aš nesikeisiu, aš viską žinau, esu daug laimėjęs. Ne, Jasikevičius čia taip sakė? Nu, bet Jasikevičius nėra, kad ne, nebūtų tai, inovatyvus ir dar nedaug, treneris. Ir dar nedaug žaidžia laiko. Žaidžia tą procentų krepšinį ir visą kitą, bet jis, nu... Aš jau ką. Bet tikrai yra tų trenerių, kurie nu, tiesiog pasensta, jų schemas pasensta ir jie neturi noro prisitaikyti keist, pavyzdžiui. Tavo laikais ten didelis žmogus buvo krepšinio esmė. Nu dabar yra, tarkim, labiau tokia spacingo yra, kur metikų reikia iš ketvirtos pozicijos ten metančius. Ir tu, jeigu kaip treneris, tas idėjas stumi ir laikaisi savo, nu, greičiausiai tiesiog neini pakeliu su šito žaidimo vystimus, sakykim taip. Bet mano profesija, nu, yra turbūt kita. Nu, pas mane gal labiau yra tas, kad su metais tu labiau pradedi jaust, kad kai rungtynės nėra tokios įdomios, tu jų ir nebandai komentuoti kaip pasaulio čempionato finalo. O kai jau yra pasaulio čempionato finalas, tai tu jų ir nu, varai iš visos širdies, žinai. Nes tu pagalvoji, kad tu per sezoną sukomentuoji krepšinio futbolo transliacijų kažkokį absurdišką kiekį, tūkstančiais gal skaičiuojama vos, ne. Tai... Nu, nebus taip, kad La Ligos 23 turo rungtynės Hetafe Almerija tu sukomentuosi kaip kažkokį stebuklą. Nes kai pradėjau šitą darbą, tai, nu, NKL'as sustinka Mažeikiai su Šakiais ir tau tai yra, nu, wow, aš čia eterio gavau, tai dabar aš jau varysiu taip, kad visas frazes esu... Ignas Vaitku! Va taip, jo. Tai pas mane gal šitas, bet nėra taip, kad aš dabar, pavyzdžiui, nu... Bet tau reikėtų mažiau, šiandien klausyti savo... Nėra taip, kad mažiau stengiasi. Aš toliau klausau savo įrašų, savo klaidų ieškau, atsižvelgiu į pastabas, kai ten man pasako, kad aš ten tariu blogai kažką... Ai, čia tai vieno. Nu, yra kiti dalykai, kad nu, žmogus esi koks esi, jeigu man priekaištauja kas nors, kad per mažai emocijų, tai nu, nėra taip, kad tu man pasakė, kad per mažai emocijų, aišku, dabar staiga jų daugiau bus. Aišku, tas dar yra, kad Lietuvoje mes neturim, nu, nesam taip palaiminti tau būnant play by play tarsi žmogumi, bet Lietuvoje nėra, kad tu galėtum sau neleisti komentuoti arba galėtum atsipalduoti ir nekomentuoti, neanalizuoti rungtynių, nes jas analizuoja tas, kas geriau supranta. Tau reikia abis kėdės užsiesti, kas yra Jeffo Van Gundžio, kas aišku pasudėtingina visą darbą. Jeigu tau būtų palikta laiku ir vietoj pasitaukti bang,
tada galbūt, galbūt dar ir... Aš neturiu, aš nesakau, neturiu savo kažkokios vizitinės kortelės. Šitą va gal reikėtų. Gal. Kažkokį. Kita vertus, mes čia turim... Hand down, man down. Mes čia turim savo kam tai naudinga. Kam tai naudinga. Ir keletą kitų. ok, dar Toronto Raptors susitiko su Steve'u Nash'u aptarti. Galima. Ne, coach, coach Nash tavęs neįkvėpęs savo pusantrų metų. Aišku, kad susitiko su Ne, nu, okei, okay, gal jisai geras treneris, tik nelaikų ne vietų. Negal, bet, gali, bet tikrai taip gali būti. Gali būti, jo. Šiaip labai mane ištaškė, prisiminus, ką mes kalbėdome apie coach Nash du metus savo laidose. O neatsimenu, ar mes spėjom pasakyti praėjusią laidą, bet Houston Rockets tai rado savo naują trenerį, jo tam įsimenu. Mes kalbėjom apie tai. Mes kalbėjom apie tai, okay. Gandai sako, kad Kyrie Irvingas turėtų sugrįžti į Dallasą su kontraktu 3+1, taip pat su Dallasu susijęs yra DeAndre Aytonas. Nežinau, man... Sėkmės jam. Sėkmės jam. Sėkmės Lukai Dončiui. Apsikirpo bliudeliu dabar mačiau. Luka? Aha. A ne? Jo, bliudeliu nusikirpo. Ne, aš ne hiparikas, toks kaip aš. Nu, ne, čia dabar ne taip apkirta, bet aš dvasiškai sakau. Kažkaip taip, jo. Žinok, šiandien sapnau keistą sapną, kad nu, atskridau Filipinus. Mhm. Krepšinio sostinę, tikrąją. Manilo, jo. Ir mane minios filipiniečių pasitiko, nes galvoja, kad aš esu Luka Dončičius. Ei, bet yra, tikrai, blamba. Tikrai, kaip aš dabar, kaip, tau better in žodžius, aš pamačiau, kad yra tavo panašumo tavyje. Mėlynos akis. Metro 7-8. Tai jiems metro 7-8 irgi kaip 2 metrai atrodo. Tokį? Jiems relatyviai. Tokį bandai. Jiems nuo žemės vis tiek esi labai. Tiesiog. Nu, kiek vidutinis filipinėtis vyras, tikriausiai metras 5 yra. Gal pranašiškas sapnas, nesgi čempas bus tose Filipinuose. Right. In average height in Philippines male spėk, nu, spėk ryti, koks average 1.67 1.60 Aik tu. Aš sakau, kad tu jiems atrodysi kaip Luka Dončičius. Okay. Eik tu savo metrą šiai. Wow, net, man taip sunku, aš, žinai, per mažai pasaulio matęs, man taip sunku, nu, nes vis tiek, kur keliauji, tokiai, nu, šiek tiek ispanai gal yra šiek tiek žemesni vienai, kur kiek esu buvęs, bet ir tai nelabai nežymiai. Kur tik tais esu buvęs, nu, to Europai, nu, yra daugmaž mūsų ūgio. Na, aš, pavyzdžiui, Lietuvai yra gan aukšti, tikrai. Lietuvoje, nes jaučiuosi gal net biški žemiau nei vidutinio ūgio. Tai tu, aš manau, esi biški galbūt žemiau negu vidutinio, bet, nors ne, manau, kad esi vidutinio vis tiek, tik, kad, nu, toks jausmas kartais, kai išeini gatves. Okay. Bet žodžiu, bet tipo, kad, nu, bet kad vidutinis vyras būtų 1,60 m, man tai per mažai pasaulio mašau, dar atrodo sunkiai suvokia, man protų. Merginos Lietuvoje yra tai, kada būna tik 1,60 m. O čia vyručių ūgis toksai. Nu, okay. Taip pat, dar apie Houston Rockets gandų, toliau tęsiasi flirtas su Jamesu Harinu, bet dėl Jameso Harino flirto su Houston Rockets dabar iškilo čia Lebrono senasis užkalbėtojas, dabar šiaip visų užkalbėtojas komandų ir žaidėjų Brianas Windhorstas sako, kad nu tie gandai tokie primiktinai garsus yra, kaip čia Jamesas Harinas eis į Houston Rockets ir, nu, čia jau mano paties mintis, visi kalba, kam Houstonui reikalingas Harinas. Harinu irgi, nu come on, nu dar galėtum adekvataus krepšinio pažaisti biškio, neiti ten su dešimtokiai žaisti. Ir, žodžiu, tai toks gandas taip stipriai stumimas, kad kai kurie pradeda klausyti, ar čia tik nėra Jameso Harino derybų taktika, kad jisai gautų maksimalų kontraktą iš Philadelphia 76ers, nes jie, kad jie atsit bijotų, jeigu neduos, tai jis nueis į Houstoną. Nes Philadelphia yra, iš esmės, atsisakius jam tą maksą duoti. Bet gal Houstonas turi ir kažkokį planą, kad jeigu jau paimtų Harden, tai nu, kažko pridėtų. Ne, tai yra tų kalbų apie Bruką Lopesą, apie Dylaną Bruksą. Išlindo šią savaitę gandai, kad nu, ne, nu jo, gandai, nes aišku, niekas nenufotografavo dokumento ar ten pokalbių su treneriais neįrašė, bet tokie iš atseit patikimų šaltinių, kad Houston Rockets, kai darė tos visus pokalbius su galimais treneriais, tarp jau ir su Ime Udoka, kurį galų galę nusisamdė, klausė tų trenerių, kaip jūs žiūrėtumėte į Jameso Harino treniravimą. Čia dar niekas, aišku, beje nenutarė, čia balandžio mėnesį vyksta pokalbį. Tai... Tiesiog vienas iš klausimų darbo pokalbį, ne? Ja. Taip pat šaltiniai teigia, kad... Tavo šaltiniai. Jo, mano grinai šaltiniai. NBA vidinių komandų. NBA competition, tai yra konkurencijos, ne? Competition yra...
NBA konkurencijos komitetas ar konkurencijos taryba diskutuoja potencialų žaidimo taisyklių pakeitimą, kai žaidėjai dėl flopų bus baudžiami techninėmis pražangomis. Tai, žodžiu, iš esmės Europos taisyklė, ar ne, jeigu aš neklystu, mes Europos... Prieš kokius 10 metų štai. Jo. Tai jie va dabar sako, kad Liepa vasaros lygoje bandys testuos šitą reikalą ir, ir galbūt, jeigu viskas gerai, mes tą pamatysime. Įdomu, kiek nuoseklų sugebės būti teisėjai šiuo... Įdomu, aš jau nebegaliu suskaičiuoti, aš visus tos taisyklių pakeitimus jau esu pamiršęs, bet kiek kartų yra buvę per paskutinius 5 metus NBA lygoje, kad jie gan garsiai, nu nežinau, ar tiek ar garsiai, ar tiesiog, kad mes esam besidomintis to žmonės, bet išgirsti apie, wow, keičiam tas ir tas taisyklės ir tada kokį... Mėnesį su puse tos taisyklės yra labai ryškiai matomos sezono pirmoje pusėje ir paskui kažkaip patruputį jos ir jų svarba pranyksta arba jos yra pakeičiamas arba vėl visiškai ignoruojamas. Nu, kai kurios ir prilimpa, bet būna daug tokių. Bet šiaip gerai, kad kažkiek bando kovoti su tuo flopinimu, jo, nes kas labiausiai erzina, tai kad vos ne kas antras tritaškis turi baigti žmogumi nukrentančiu ant šiknos. Nes, jo. Nes jo. Ne va, tai kiekvieną kartą, kai tritaškį metą jį baudavo. Šiaip reikėtų mąstyti apie kažką, kas suteiktų daugiau galių gynybai. Gal panaikinti 3 sekundės. Ne, dėl 3 sekundžių gynyboje, tai aš niekada nebuvau fanas tos taisyklės. Ir, nes, ir, nu, tiesiog, per daug panaikink polimas. Panaikinti 3 sekundės gynyboje ir Valteris Tavaresas galės gauti Rudy Gobero kontraktą. Nu, gal turi teisus, iš tikrųjų. Nes dabar vienas gauna 2 lemus Madride, o kitas gauna kiek ten, 50? Jo, kiekim 5 koks, jo. Nėra tarp jų tokio skirtumo, kad 25 kartus skirtusi jų atlyginimas. Los Angeles Clippers žiemas Michaelas Wingeris sutiko tapti krepšinio operacijų prezidentu, ar Washington Wizards, kaip šiek tiek kitaip, President of Monumental Basketball, taip bet nekitinau versti čia, esmė ta pati, ko gero, sėkmės jam. Tiek galiu pakomentuoti. Carmelo Anthony baigė karjerą, oficialiai paskelbė, praėjusį sezoną neprisijungė prie jokios ekipos. Prie Atėnų Panathinaikos. Prie Atėnų Panathinaikos. Neprisijungė. Ryti, koks ryškiausias tavo atsiminimas susijęs su Carmelo Anthony bei lygoje? Geras klausimas. Kažkaip man jisai visų pirma mintise užsimerkus išlenda su JAF rinktinės marškinėliais. Uh-huh. Tai jo visi olimpiniai laimėjimai. O jeigu žiūrint į NBA karjerą, tai aš jį vis tiek labiau prisimenu kaip Denverio žaidėją nei New Yorko. Ryškiausias prisiminimas, gal vieno momento neišskirčiau, bet nu kokius 3 metus tai atrodė kaip geriausias midrange scoreris pasaulyje, tai tikrai. Pradžioje karjeros gal dar buvo bandoma kažkaip ten tempt, kad čia bus LeBron ir Carmelo lyga. Galbūt man tai yra žaidėjas truputį nepelnytai nuvertinamas, nes netapo čempionu niekada nežaidė bei finale, dėl to, kad jis nu, niekada nebuvo labai geroj pozicijoj laimėt. Pasižiūrėkime... Šiek tiek pats dėl to kaltas, ten mes žinome, kaip išmesinėjo New Yorko, Denverio kitas, okay, ten tuose mainuose, kurių pats reikalavo. Kad, nu, gerai, kai jisai žaidė Denverį, ar ne, nu, turėjo ten... skirtingų projektų, vienas ten su Allenu Iversonu buvo, ten su Chauncey Billupsu yra buvę NBA vakarų konferencijos finale ir tas pats Linas Kleiza žaidė tuo metu komandoje. Bet tu buvai tuo metu Denveryje, kaip ryški jauna NBA lygo žvaigždė, kai vakarų konferencijoje žaidė Philo Jackson treniruojama Lakers su Kobe Bryantu, Pau Gasoliu, Lamaru Odomu, daug žadančių ir tuo metu vis dar kojas turinčių Andrew Bynumu ir ar galėjo Denveris tuo metu laimėti vakarus prieš tokį Los Andželą? Manau, kad ne. Paskui tu ateini į New Yorko Knicks, kaip ir formuot dar vieną mega komandą. Tu atvažiuoji Madison Square Garden, viskas, tu esi lygo žvaigždė, tu vis dar esi vienas geriausių reguliarkės skorerių. Amaris, ir tuo metu rytuose pasibaiginėja Rejaus Alino, Paulo Pirso ir Kevino Garneto trijulė ir prasideda Lebrono Jameso ir Chriso Bošo LeBron James'o, Chris'o Bošo, Dwayne'o Wade'o, trijulė Miami'e. Ar jis galėjo su Knicks'ais laimėti žiedus? Manau, kad ne. Nusivylimas gal yra dėl to, kad kažkaip per anksti baigėsi jo kaip NBA žvaigždės reputacija. Labai nevykęs projektas Oklahoma'e. Visiškas mizeris Houston'e. Tada buvo pastumtas į kažkokį NBA savartyną. Ir po to turėjo tokių fake statsų sezonus Portland'e ir Los Angeles Lakers. Tai gal ir netrodo kaip labai sėkminga NBA karjera iš tos pusės, kad nelaimėjo žiedų, nežaidė niekada NBA finale, bet tai buvo vienas savų laikų
geriausias galbūt skoreris. Natūralus skoreris. Aš manau, kad manau, kad su juo žais būdavo gana sunku, kas yra gal minusas. Nes jis gai laiko tą kamulį trinasi prie tos alkūnės. Nu. Va šitas ir dėl to ta žvaigždė lygtais užgeso gal kiek per anksti. Buvo pora traumų ten gale New Yorko viso bandymo, bet ir aišku jo vat, užlaikymas kamulio ir nenorėjimas visiškai keistis kaip žaidėjai. Mes žinome, jisai ilgai verkė ir kovojo, kad jisai tikrai ketvirtoj pozicijoje nežais, jisai ten bus tik tais trečias ir taip toliau ir panašiai. Ir New York'as savo geriausią sezoną per iki šių metų sužaidžia su Melo, kad jis pagaliau buvo priverstas aplinkybių ketvirtoj pozicijoje žaisti. Ir ten tada liejasi tritaški New York'o tuo metu dar ir su Jason'ais Kidai, J.R. Smith'ais ir visa kita. Ten galbūt iš to sezono man yra įsimentiniausias karjeros momentas Lebrono, buvo berods ar 20 ar 11 metų, aš jau galiu su metais tikrai klysti reguliario sezono rungtynės būtent New York'e prieš Miami Heat ir Carmelo Anthony ten su vienu tritaškiu berods išplėšė pratesimą ir su antru tritaškiu berods išplėšė pergalę. Tai buvo tas, jo, ir šitas buvo labai geras. Tai žodžiu, o šiaip tai dar aš norėjau pasakyti ir aš esu sakęs šitoje laidoje, aš tikrai tikiu, kad Carmelo Anthony buvo tokio lygio skoreris ir nu, aišku, neturėjo to daug kartų, kada pademonstruoti play-offose, bet reguliariajame sezone tikrai pademonstravo, kad gali spręsti lemiamas rungtynių akimirkas, kad jeigu aplinkį ne tą pačią komandą, bet dar labiau jo, kaip sakant, minusus paslepiančią komandą pastatytum, kaip 2011 metais buvo pastatyta aplink Dirką Novickį, su Carmelo Anthony numeris vienas pozicijoje komanda galėjo laimėti NBA čempionų žiedus. Tikrai pastačius aplink jį besiginančių žmonės, kurie jį papildo. Ar jisai yra toks pats geras komandos draugas, taip pat linkęs nusimesti tam tikrų metų kamulius, kaip tą buvo linkęs padaryti Dirkas Novickį? Galbūt ne, bet mes nematėme jo niekad, kad jisai būtų pastatytas į tą padėtį, kuriam sakytų senį, mums labai gerai viskas bus, jeigu tą padarys. Tai va čia galbūt jo būtų, kad tas vienysi mano tą idėją. Žinai, kur man didžiausias prisiminimas, Carmelo Anthony? NBA Live 2005 viršelis. O ne 2006 buvo jisai? 2005. Labai ikoninis man viršelis yra. NBA Live 2005, Carmelo Anthony, jauna žvaigždė. Pirmiau už Lebroną Jamesą ten gauna viršelį NBA Live žaidimo. Tuo metu NBA Live buvo pagrindinė kompiuterinių žaidimų serija. Dabar yra 2K visiškai pasiėmė šitą rinką. Tai toks prisiminimas. Šiaip niekada nebuvo mano labai išskirtinai mėgstamas žaidėjas, tiesą sakant. Ne mano stiliaus, gal sakykim tai, bet aš turiu pripažinti jo lygį ir kad jis yra vertas dabar visų tų gražių žodžių, kuriuos apie jį sako. Ir daug kas, žinai... Prieš Nigeriją įspūdinės mums. Jo, daug kas sako, kad čia vienas tokių didesnių NBA lygos what ifs, jeigu Carmelo Anthony būtų padraftinęs Detroitas. Ai, nu jo. Nes jie padraftino Darko Miličičių ir tą sezoną tapo NBA čempionais. Darko, aišku, ten buvo suolo galo žaidėjas. Human victory. Kas jeigu jie būtų padraftinę Carmelo Anthony? Berods, Ripas Hamiltonas šitą klausimą yra atsakęs, kad nieko gero nebūtų buvę, nes mes taip gerai žaidėm kartu ir jautėmės, kad mums būtų buvo sunku įtraukti jauną žaidėją, kuriam reikia tiek daug kamolio ir kuriam duotų žaist daug minučių. Jo, nu gal būtų buvęs Jamesas Wisemanas Golden State Warriors. Kažkaip, variantas, bet toks įdomus vis tiek variantas, kad jo karjera, daug yra NBA žvaigždžių, kurių karjeros jie nepasirinko, kur prasidės. Taip. Loterija nulėmė, kur jis prasidės. Ir čia esmė ta, kad jo, jisai galėjo papulti į Detroitą, papuolė į Denverį. Taip va. Ok, sodinkime ant suolo. Rubrika, kurioje mes sodiname, kas... Ai, žinot jūs, kas tas ant suolo, ką aš čia kalbu iš viso. Turiu du sodinimus. Važiuojam. Pirmiausia, sodinu Maiką Malouną, kuris eilinį sykį prašo pagarbos Nikolai Jokičiui po vakarų konferencijos finalo. Nu, kokios dar pagarbos? Nu, kiek galima? Žmogus turi du MVP. Šitą sezoną buvo antras MVP balsavime. Vos per tris MVP. Nu, kokios pagarbos? Nu, visi šilės dabar rašo, kad yra geriausias lygos žaidėjas. Nu, kad žmonės reikalauja, kad mes nematėme, kai jisai laimi play-offose. Nu, nes nematė. Nu, žmonės nematė. Prieš tai vakarų konferencijos finale 4-0 pasikrovė. Nu, tai, ar 4-1, atsiprašau. Nu, nematė. Tai nieks nesakė, kad jisai kažko prastas. Jis kėlė klausimus. Dar pagarbos. Ir visą blėtis į du mėnesius šitas Malonas. Duokit pagarbos, duokit kiek dar? Kas yra? Ką reikia duoti? 5 MVP?
žiedus užmalt, kurių laimėjom. Sakytis, iš mūsų širdyje, Nikola Jokic, žinau, kad iškrito antrame vakarų konferencijos raunde, bet iš tikrųjų tai yra čempionas mūsų širdyse, turėtų žurnalistai. Aš prašiau, kovok, kad būtų daugiau pagarbos Jamalui Murray. Jo, kas nors tokio, nu. Nežinai, visi jo. Sako, All-Star'as net nebuvo. Neša savo komandą vienas be kito All-Star'o, tai tu sakyk, daugiau pagarbos Jamal Murray, jis yra tokiam pačiam lygiai, kaip ten visi Kyrie Irvingai. Jo, ten D'Aaronai Foxai, bla, bla, bla. Foxai ir tiesiog ten traumą jam nubraukė metus, negalėjo būti All-Star'as, nes po traumos ilgai grįžinėjo, taip toliau. Tai gali apie jo pagarbą šnekėti. Jokičius turi tiek pagarbos, žinau, galima daugiau pagarbos šiuo metu turėti, nei turi Nikola Jokičius. Sakyku dėl šito pasadinimo. Taip pat, kitas, ketvirtosios tos pačios finalo, vakarų konferencijos finalo serijos rungtynėse yra likę, tiksliai neustrašiau, 34 gal sekundės iki rungtynių pabaigos. Los Angeles Lakers ten galėjo turėti 2-for-1, biški užsismaukęs to kamuliu, išmušė kamuliu į užrypį ir liko 3,6 sekundės jų atakai. Ir čia po taimauto grįžus Markas Jacksonas sako, svarbiausia Denverio Nuggets ekipai dabar neduoti LeBronui Jamesui mesti stebeko tritaškio. Minus 2, yra Lakers su minus 2. Svarbiausia yra duoti. Tai yra metimas, kurio labiausiai nori tikriausiai Denverio Nuggets ekipai yra tas stebekas. Tai čia ir tu kalbėjai apie Doc Riversą sukauptas taktinės žinias. Markas Jacksonas irgi neblogą karjerą turėjo, buvo treneris. Ir, nu va štai, čia yra specialistas, kuris sako Los Angeles, Denverio Nuggets, atsiprašau, ekipai svarbiausia neduoti stebeko LeBronui Jamesui iš tritaškų zonos. Aš tai ant suolo norėčiau pasadinti vis dėlto Jimmy Butlerį. Aš manau, kad šitą turonį, kai uždarysi seriją. Nes dabar, kaip matom, tu juos dar neuždarėjai. Ir dabar gali dar viskas baigtis to, kad Elas Horfordas prieis tau prie veido šitą parodys. Tai, nu, truputį per anksti buvo išsitrauktas šitas bandymas įkast varžovui. Nes 3-0 nėra 4-0. Serijos jūs dar neuždarėt. Labai gerbiu Jimmy, jo žaidimą, viską, ką jis daro apskritai, koks tai yra, kad jis tą old school'o vėliavą neša per lygą ir taip toliau. Ir netgi tokie dalykai man patinka, bet aš galvoju, kad tu esi pozicijoje varžovą kažkiek pažeminti tada, kai uždarai seriją. Serijos tu dar neuždarėjai. Tai tik tiek. Dėkui, kad įnešti naujų vėjų į ant solo rubriką. Jo. Gerai, žiūrovų klausimai. Jokūbas manęs klausė, kaip Rammstein koncertas. Puikiai. Įspūdingas koncertas. Galėjo būti daugiau garso. Aš nebėjau, kiek tenai žmonės kalbėjo apie, kai jie soundcheck'ą darėsi, kaip ten girdisi bet kokiose naujamiesčio virtuvėse. Taip tikrai, manau, nebuvo per patį koncertą ir aš pats tiesiog kalbuosi su broliu ir mes turėtume, idėja yra tokia, kad turėtume nesusikalbėti, mes čia dabar šitoj vietoj stovėtume šitam koncerte, bet susikalbėjome kuo puikiausiai, tai trūko garsų. Bet paskui išėjau, kai šunį išvest vėlyvą vakarą, tai pilna žiūri žmonių vaikšto su jodo maikiam ir paskui tik man susišvietė. Jo, labai buvo daug, jo, visi jodai rengėsi. Susišvietė, kodėl taip yra. Ne mano, aišku, čia skonio. Muzika tai. Nu, aš nesu didžiulis fanas, aš esu labai plačių muzikinių pažiūrų, man iš įvairių stilių patinka muzika ir esu įstikinęs šventai, kad kiekviename stiliuje galima rasti kažko gero, tai kažkiek truputį paklausydavau Rammsteinų ir šiuo atveju žinojau, kad tiesiog, tas šou yra legendinis, ten kalbama daug ir garsiai apie jų, kaip įspūdingai jie atrodo ir galvoju, tikrai reikia nueiti ir jokiais būdais, aišku, nesigiliu, tikrai įspūdinga, tik daugiau garso prašyčiau. Jokūbas taip pat klausė, start bench cut, perduosiu tau, rytį čia apie San Antonio Spurs vienas krepšininkai. Okay. Timas Duncanas, Davidas Robinsonas ir Viktoras Vembanjama. Bet man atrodo, kad čia gan lengva, nes tu... Tai aš kad katinu pagal... Vembi, nes kol kas, jo, jo, tai kol kas neaišku čia. Tai yra žaidėjas, kuris gal bus švaigždė. Jo. Tada turiu Timi ir Davido Robinsoną, aš vis dėlto startinu Timi. Nu jo, ne, tai čia... Too easy, atsiprašau. Atsiprašau. Jo klubai kitas iki labiau pasistengia. Aš darau lygiai tą patį, jeigu manęs kas nors klaustų. O Saulius štai klausia, Aleksas Karuzo, Tyleris Hero ir Austinas Reevesas. Trys baltašikniai. Jo, trys baltašikniai. Skirtingi, gan skirtingi žaidėjai. Start bench cut ar su reitinguoti? Start bench cut. Karuso, nu, tai gaunas ir su reitingavimas. Karuso, Hero, Reevesas. Ok, man easy. Nu, davai. Cut Tyler Hero, bench Caruso, gera gynyba, elitinė gynyba. Mm-hmm. Ir start Austin Reeves, nes nu, aš matau didžiausią potencialą iš visų trijų jo žaidime.
Aš linkstu irgi prie to, kažkas galbūt pakarpytų ausimis, nes Tyleris Hero jau čia žaidžia trečią, ketvirtą. Jo, ir nekiškit, kad jis ten geresnių status turi, jo. Ilgiau žaidžia. Bet tu žiūri iš akies, tu matai natūralumą to žaidimo, metimo. Nu, pajauta yra Reeves'o neįtikėna. Ten... Akivaizdu, kad jis turi, nu, jeigu iš tų trijų man reikėtų spėt, kuris per karjerą bus All-Staras, tai tikrai Austinas Reeves'as, ne Tyleris Hero. O Karuso yra elitinė gynyba, tai čia truputį kitos kategorijos žaidėjas. Aš sakau, aš ko gero irgi taip pat panašiai. Ir dėl panašių argumentų, tiesiog Austiną Reeves'ą... Taško coach Čianak. Atletiškumo neturint šitaip žaisti yra šis tas. Martė klausė, ar Celtics suimė Doko atrodytų geriau. Nu, mano kuklių suvokimų taip, atrodytų geriau, taip. Aš negaliu... du mėnesius stumti ant Džomų Zulas ir tada, kai užduodat šitą klausimą, sakyti, kad neatrodo taip pat. Nu, manau, kad atrodytų geriau. Aš sakysiu, kad aš nežinau. Džomų Zulą taisko. Nu, aš realiai irgi nežinau. Aš nežinau, nes jie realiai žaidžia tą patį krepšinį. Tik tai gal kažkuriuose momentuose pritrūksta... Manau, tas taršumas ir užtikrintumas ėmė su Dokos, jisai galbūt labiau šiek tiek persidotų į komandą ir jisai gal nebūtų leidęs komandai iki 0-3 nukristi. Bet realiai nėra taip, kad jie, pavyzdžiui, polime dabar žaidžia kitaip. Nu, jie šiek tiek nežaidė jokių setų. Nu, šiek tiek kitaip, žymiai, tiek tritaškių jie nemėtė praėjusiais metais. Nu, dabar labai daug už akcentuoti tritaškių. Ar tikrai, tose... nu, gerai, gal tiek, ne, bet tai irgi viskas buvo taip, kad spacing'e stovi žaidėjai, nebuvo dar Malcolm Brogdon, aišku. Taip. Ir irgi, nu, ten buvo Roberto Williams'o trauma, visa kita, Taisas dar turėdavo žaisti, bet aš kiek paminu juos iš praėjusių metų, tai buvo lygiai taip pat dvi žvaigždės, kurios kartais nepasidalindavo savo vaidmenų ketvirtam kelny, kartais pritrukdavo ball handlerio, kartais per daug pridarydavo klaidų, buvo nestabili komanda. Šį sezoną matosi daug to paties, bet kur yra galbūt skirtumas, kad praėjusią sezoną už ką tu duodi kreditą Udokai, kad iki All-Starų pertraukos jie buvo gal 10 vietoj rytuose. Taip. Ir po to jie pasikeitė ir tapo, nu, elitinė komanda su geriausia gynyba lygoje. Šį sezoną jie, nu, visą reguliarkį taip praėjo palengva, antri. Ir play-offas jau susidurinėjo su tais visokiais sunkumais. Man vis tiek šita komanda yra labiau apie žaidėjus, nei apie trenerį. Bet kad faktas, kad, nu, Joe Mazzulla gal kol kas nėra tas žmogus, kuris kai reikia... padarys kažką griežtesnio ir įdomesnio. Kol kas gal nėra. Gal ateityje bus, gal užaugs žiauriai geras treneris, nežinau. Ok, ir Žilvinas mūsų klausia, ar ardytume Clippers projektą, jei būtume Clippers džemais? Man atrodo, mes... Ardytume? Ar ardytume, man atrodo, okay. Mes tą atsakėme play-offų pradžioje, kai Clippers iškrito, ir abu, manau, sakėme, kad ne, neardytume, nes, nu, tai vėlgi... Nu, jie vėl nebuvo sveiki. Vienam kitam bus po 33-32 metus, tai dar tikrai ne paskutinis saulėlydis, sudėtis shot. Vėl gili. Jeigu, jo, jeigu ypatingai, jeigu jiems pavyks išlaikyti Tyrone Lue, aš tikrai pabandyčiau dar su tą komandą. If you had one opportunity to seize everything you ever wanted, would you capture moment. It? Nope. Nesako one moment. Sako. Gerai, tai nesibėsink šitai, blėt, nevėluok į laidą. Tai aš gerą bandžiau. Užvelto tu tiesiog neį paskui lyriką. Tai jau paskui lyriką. Bet susimom, nu gerai, tai gerai iškirpštą. Nebegalim tęsti, ne? Ne, galim tęsti, bet šitą iškirpęs nepavyko. Galėjo būti žiauriai geras... One moment. Tik toko toks... One opportunity. Segmentas, bet... Su šikai, nu gerai. Gerai, pabaigai ryte. Ar džiaugiesi, kad Milky Way vėl prekyboje? Kiesis, man atrodo, seniai jau prekyboje. Jau senokai, jau jo. Nu tai pasiemu labai, labai geri batonėliai. Aš pabaigai tau turiu klausimą. Kuri anakart nespėjau, nes kažkaip trūkom. Prašau. Aš norėjau paklausti, tu kelintų gimimo esi? 89. Kiek stipriai tu 99 metais važiavai su tuo, kad 2000 bus pasaulio pabaiga, užsilenks kompai ir baigsis pasaulis? Nes aš atsimenu, kad aš žiauriai stipriai šikau į batą. Aš kad, ne, kad aš stipriai nešikau. Tėvas turėjo laptopą iš darbo atnešdavo ir aš, kai buvo naujakas iš 99-2000 viskas, ką aš dariau, tai nuo 11.53 sėdėjau ir žiūrėjau į Windows 98 laikrodį tą ir laukiau, kol kas bus,
kai prasidės 2000-ieji. Ne, aš stipriai. Nes kai turėjo Y2K, baigtis pasaulis, taip, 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 mirtis, visi kompai, kompai turėjo, arba visi kompai užlūš turėjo. Tai tu negaudysi. Ne, stipriai nebuvau kažkaip, tik šiek tiek, žinau, tai, nu, ir šiuo tipo, nu, tai galvojau, kad, nu, kas, nu, kai bus 2000, kas čia atsitiks, kai bus jau tai 2000, nu, ir pasidarė 2000 ir... Na, aš galvojau, kad šikna bus, žinok. Buvau susitaikęs, realiai, kad viskas. Čia ketvirta klasė ir ties tuo baigsis. Sėdė, maslus rytis 8-9 metukų, toksai. Ne, daugiau buvo man. Daugiau? Ne, kiek, tai tu už mane jaunesnis. 10 metai buvo, jo, jo, jo. Tai... Nu, pasakykite, okay. Mėly žiūrovai, kaip jūs žiūrėjote, kai, kai tik sėjo laikrodis 2000-iesiams, mužda, ar prisišykė buvo? Mūsų nebuvo 2000-iesiams. Tie, kurie buvo, tie, kurie nebuvo gimę, galite nekomentuoti, bet tie, kurie buvo, pakomentuokite. Yeah. Okay. Ačiū, kad žiūrėjote, iki kitos savaitės. Ta. Iki. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stavo lošivai. Top sport. Ruletį. Top sport. Nesveikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai.